sėdėjom, tikėlomės dopus, nes turim dar valandą laiko iki pirmojo miestinio greičio ruožo, kurio labai nelaukiam, bet kurį reik pravažiuoti. Jo, bet miesto greičio ruožai turėjo būti du, bet vieną nuimė. Turime pravažiuoti 1,5 kilo nesugadinti mašinos, nes rytoj reikės laimėti ralį. Tokia lengva stresuha, nes labai daug tokių betoninių stulpų aš matau. Tik tu matai, ar jį visas mato? Bijau, kad tik aš matau. Jis mato trajektoriją, aš matau, kas už trajektorijos. Gal reikėjo susirašyti ir stulpus? Aš juos čia įsidėjęs. Aš jau net pasakiau, kur yra stulpai, kurie mane gazdė. Ir sausa, labai mažai vėjo, labai stipriai kyla dulkės ir jeigu tu stringi už kokio lėtesnio, ne visi lenkai linkia praleisti. Tai tu turi stoti, nes nematai kelio, tada kiti už tas turi stoti. Buvo tokių biškių malakitos tokios buvo ilgai. Vietomis. Žiūrėsim, kas vyks toks varžymų lengvas, metu. Toks lengvas nerimukas yra, bet mes bandom savo tokį mindsetą pasidaryti, kad atvažiavom, kad būtų smagus ralis, nereik čia nervintis, nereik čia stresuoti. Ne, tikrai. Tai mūsų gražuolė. Tikėkime, kad liks tokia gražiai ir po ralio. Jo, į sprinterį pakumai. Va, į sprinteris naujas, va, prašau. Nereik nei radijos, ne? Dešimtą ten per šoną bandyti lysti, tada vėl į servis atvaryti, žodžiu, per abu servisus atvaryti ir paskui 13-14. Tu taip pat bandysi pafilminti ten, kaip po finišo būdavo ar dar kažką. Jo. Tai, jo. Nu tai gerai. Jo. Tik ir tai reikėjo. Svarbiausia nepasimest. Gerai. Jeigu pamatysi, man reiškia kažko lysiu prie tavęs. Kaip išsimegojot šiandien? Nepabėgau. Ką žinau, nuo 11 iki 5. Pamėgau normaliai, po to pradėjo skaudėti sanarius, nebeužmigau. Senatvė jau. Nu tai kad, tai sanarys, iš streso. Tu tą sakė, kad iš streso. Iš streso, aš tai mėgoju kaip vaikas. Nestresuoja tai tas sanarys. Tai ką čia stresuot? Po to rašo, kitas lenktynininkas rašo, nemėgu nuo 5 irgi sako. Sako, kaip čia išsimėgoti per tos varžybės normaliai. Jūs tas visą laiką atsidvojo lovo. Pasiklaido, ar ne? Jo. Viešbutį, kur ateis ir nurengs patalinį. Nu, iš įpročio gal. Mane, žinai, kas mane futbolo treneris išmokė. Mes varydom turnyrus. Pasimėgodavom, tai? Ne, nepasimėgodavom viešbutį ir liepdavo pasiklaido. Tai tas viso pyksta. Ant vietos biškį, žinai, bet šiaip viskas gerai, dirba gerai, man setupas patinka, mašina pakankamai minkšta. Testai pasiteisino, žodžiu, ne? Jo, iš testų mūsų tas sprendimas pasiteisino lyg prie praeitų metų setupo. Tai ko toks tylos? Aš su nieko nesutinku, ką jis pasakė. Kodėl? Čia viskas žiauriai blogai. Trasoj mes beveik nebuvom, ne jokavo, viskas žiūri gerai, su visko sutinku, neturiu ką paneigti. Biškai pats galvoju, kur dariau klaidų dariau. Žaibas ir lekiam. Lekiam. Baisiausia, kas galėjo nutikti. Nu. Važiavom per servis parką,
Rejo Butvilas. Ir aš taip ištiesiau rankelę sumušti su juo. Jis pažiūrėjo mane, linktelė ir praėjo. Nes taip padariau. O! Kitas reikalas. Nežinau, tai kam aš tą ralį važiuoju, jeigu man niekas pitako neduotų. Matai, tau reik būti vairuotojų. Ai, nu ką. Bus valanda 5, tai yra lygu, man atrodo. Man atrodo greičiausiai. Gal valanda 5. Galimai. Bus matyti. Ne, valanda 5. 8% kad valanda 5. O gali 100 pasakyti. Tu supranti, ką aš čia parašyti, ar ne? Nu jo. Ne, valanda 5. Na, mes nestartavom. Ką? Nestartavom. Kaip supranti? Pakankai išpilta kažko. Nu, tipo, užpylę kūrą, nuvažiavom kyla ir užgeso. Išpylė pienas su 1 litro. Kaip suprasti? Nu, kažko tai, kažkas tai buvo. Bačkoj gal, tiksnai. Palauk, dar mum liko dar 2 servisai be šito. Kitai? Vienas servisai. Be šito dar vienas? Jo, refiulas yra remautas. Kražiusiu. Tai gerai, jeigu sukeičiam priekį su galu, pravažiuosiu. Ir ant galo užsimėsiu dar naujas. Reikia pūst mažiau 0,1 priekį negu gale. O taip. Tai čia 1,7 gerai buvo. Dabar sukeitėm, tai galima padaryti. Taip biškį gal reik nuleisti per 0,1. Jūrė kvapas biškį šiek tiek per sąlyką dėžės. Nu, taip labai nestipriai rūs. Gali pamatuot lygį dėžiai, kiek yra ten. O kaip ten dasipila, pavyzdžiui? Dapyliau kažką. Šiaip viskas gerai, tą vairiuką biškį taip atsistumėm ir į viršų, tai labai patogu viskas. Nu, biškį nugarą laužė, norėtų biškį gulėt labiau, bet... Ne, šitie kaip neklauso, negaliu. Bet šitie va. Kurie transplantacijai. Pasakyk, kad pravažiavom 3 dopus, kad viskas mums gerai, pagrinde antrasos, šokom ten, kur neturėjom šokti. Nu, biškį. Per video pažiūrėjom, kad ten iš vidaus atrodė, kad... O ten, kur turėjom šokt, nešokom, taip? Nu, ten stabdėm, jo. Pasisaugom. Nelaimėsi ralio ant tramplino ir miestiniam. Tai ten ir nebandėm išlošti. O šiaip, po biškį kyla tempas iš tikrųjų. Jaučiu tą corner speedą. Jis didėja ir mes greitėjom. Tai stenograma yra gera. Jo, yra smulkių klaidų skaitime, ką galiu pripažinti, bet... Laikas turėtų visas ligas išgydyti. Tvarkoj. Gerai, čiau. O, labas. Sveiki. Žodžiu, įsivėlėm į kovą su švedu. Tai dabar 10 sekundžių mes jam dar metam. Liko 3 tokie greičio ruožai geri. Ir mes greitėjom, važiuojom komfortiškai, bet tempas kyla tiesiog ir viskas. Tai vėliau stabdau, skersiau įeit galiu, nebijau, jaučiu tą mašiną, tai, nu, sudėsim naujas padangas priekyje. Svedimą pasitvarkysim, nes jau dobėtos trasos pasidarė. Nu, bent jau dabar kur važiuojom, gal kitos nebus. Buvo atvažiuoti, nebuvau, dabar važiuosiu. Gerai, važiuokit. Nu, šaunuoliai. Nu, viskas tvarkoj. Everybody out in the world, stop messing around. Dabar esmė yra, ar neatgrajins švedas 17 sekundžių. Neturėtų. Neatgrajins. Neturėtų. Tai mes ir 2D tretėjom. Taip. Vėmų iškrito, aišku. Fiesta neiškrito. Sako, tai sako, įsivaizduoji, važiuotum su Vėmų, žiūrėtum ar kaista variklis, ar kas čia per garsą. Čia važiuoja atsipalaidavęs.
ir BMW visi iškirtinėjo, nu taip visą laiką su tais BMW yra. Pradėjo gestą ant galo tą fiestą, žinok, suvedimas atdingo, žinai, du kartus. Daug po mašiną pasireguliavau. Duris nebeužsidaro šturmano, tai užtrenkiam ir lipo per... Aš per langą turėjau lipti. Tada dėžės kažkoks garsas, tepalas valėjo pradėjo. Senas trantas. 2.19 senas trantas. Kaip apibendrinat ralį, aplamai? Nebuvo grupių klaidų, tėvas skambino. Tėvas. Šventas reikalas. Jo, jo. Alio. Ačiū, sveikina mūsų finišą. Ačiū. Žodžiu, šeimos religija yra ralis. Tėvas visada pirmas paskambina. Visą laiką. Būna taip, finišuoji, dar čia nais kortą padavinėja, jau tau skambina tėvą. Ir šiandien mes... Ką mes? Mes jaučiu po vieną cigariuką ir po nealkoholinio laus.